Labai diena, Dominikas jie, šiandieną mes darysime Q&A, to dar nesu daręs savo kanale ir klausimėlius imsiu iš Instagram, tai jeigu manęs nefollowinkit per Instagram, būtinai pafollowinkit, nes kitą kartą galėsit man klausimėlius užduoti. Tai jie, nieko nelaukiam, pradedam. Pirmas klausimas, ar sudaužytum savo BMW? Žiauriai geras klausimas, jo, aš tikrai rytoj specialiai važiuosiu į kokį stotelį. Kada panas susirasi, šiaip čia nėra taip easy, tai nežinau, čia į kitam gyvenim. Kas geriau, futbolas ar tinklinis? Šiaip, jeigu gera komanda, tada tinklinis, bet dažniausiai per tinklinį visi tiesiog daužo tą kamulį ir viskas. Nu, ta prasme, bet kur deda ir jokio teamwork, o teamwork makes the dream work. Ar kreipi dėmesio į haterius? Aš nežinau, ar turiu haterių ar neturiu. Vis laik žiūriu 3 dislike'ai ant kiekvieno video kažkaip. Hate yra hate, bet svarbiausia, kad daugiau love gauni. Ką hateriai, paspaus dislike'ai ir viskas, parašys kokį komentarą, o ką. Kai tavo gyvenimas nepasikeis nuo to vieno komentaro. Šiaip turėti haterius yra neblogas dalykas, nes tu pats kaip žmogus į from the inside darai stipresnis. Nu jo. Kada video apie tavo BMW? Kad grinai video vien tik apie tą mašiną nebus, nes aš nesu toks žmogus, kur mėgsta, tarkim, flexint savo daiktus mašiną, tą, ką žinau, paprastą mašiną tiesiog. Nemanau, kad ten nieko įdomus, kad video darytų. Nu, kokiam video bus tą mašiną, bet nebus video vien tik apie tą mašiną. If you get what I mean. Į kokią šalį norėtum nuvykti? Šiaip Dubai, nes kiek žiūri YouTube'ai tos videos, kur ten su mašinu taip eina skersai, tai šiaip įdomiai atrodo. Išvardink 5 pozus. Pasistengs. Ir dar yra tie demon emojis, tai manau žinau apie kokią čia temą. Missionary Doggy Eiffel točkė. Penktą jūs galite sugalvoti. Parašykite komentarus, palaikinkite ir papininsiu kokį komentarą su penkto pozu. Paprasčiausias klausimas, tiesiog tavo svajonės ir tikslai, kurios esi užsibrėžęs padaryti. Nu, svajonė būtų tiesiog videos daryti visą dieną, editint, nu aišku, čia nėra lengvas darbas, bet smagu. Nu, kai su draugais darai videos, yra tiesiog fun, bet kažkaip Lietuvoje labai sunku tai yra daryti, ypač kai turi būti family friendly. O aš kai žiūriu family friendly content, tai yra tiesiog spauskit laiką, jeigu nepatinka family friendly content. Kokius tikslus tada turėčiau? Tai nežinau, realiai tiesiog noriu kažką, nenoriu dirbti nuo 9 iki 5 tokį darbą turėti. Va čia ir mano tikslas, kad nebūčiau slave. Parodyk savo vaikystės nuotraukų. Aš tik vieną foto parodysiu, nes tiesiog cringe, tai va čia yra aš, čia mano brolis, čia mano mama, čia ta šukosna, tai jo. Ir aš taip atrodžiau iki 10 metų realiai. Ačiū mama, ačiū. Pats didžiausias fail tavo gyvenime. Turbūt kad gimiau, va čia yra failas. Mėgstamiausias angliškas kanalas and why. Šiaip aš neturiu tiesiog vieną, bet turiu daug. Tarkim, man patinka PewDiePie, Filthy Frank, iDubbbz, H3H3, nes jie visi yra skirtingi ir jie tiesiog entertaining. You my best YouTuber forever, but sorry, I copy a video of your channel, my channel is... Kas čia per retardiškas kanalas pavadinimus? Pala, pažiūrim, rimtai sakė, nukopijavo mano video ir įkėlė. Nu gerai, pala. Pažiūrim, rimtai, nes čia kažką chimičinu. Atgaidys, rimtai įkėlė mano video. Paliksiu jam aš gerą komentarą. Va taip, nevok kitų kontentų. Ne, nu, šiaip aš suprantu, jeigu tu imi idėjas iš kitų žmonės, bet jeigu tu grinai copy-paste padarėjai, wow, tu esi tiesiog geras žmogus, eik tu nakui. Ką dar norėtum nuveikti gyvenime be YouTube'inimo? Tai be YouTube'o tiesiog tada editint videos kitiems žmonėm. Nebūtinai, kad jie YouTube'o kels ar kažkur, tarkim. Antras klausimas. Ir kokia tavo didžiausia svajonė? Kaip didžiausia svajonė neturiu, realiai. Tiesiog. Noriu dirbti darbą, kuris man patiktų. Va, čia būtų mano svajonė.
O dabar atsakinėsiu į klausimus, kur gana dažnai gaunu ir labai užknisiu, nes labai dažnai gaunu ir visą laiką turiu atsakinėti. Kodėl turiu akcentą? Aš akcentą turiu, nes aš gyvenau Anglijoje 12 metų nuo gimimo, tai man anglų yra kaip pirmą kalbą, o lietuvių aš toks... Man lietuvių yra kosmosas. Bet šiaip netaip išlaikiau egzą, šiaip netaip gavau teigiamą, o kiek aš nesakysiu. Klausimas, kada video? Čia priklauso nuo kiek aš darbo turiu namuose ir ar aš turiu laiko, nes YouTube'as man nieko nemoka, tai kam man YouTube kelt video, jeigu aš geriau kažkur padirbsiu ir gausiu pinigų. Ir, nu, žinau, kaip čia skamba, tipo, va, nekuriu videos, bet pinigų reikia. Kodėl pradėjau YouTube'int? Aš pradėjau YouTube'int, nes tiesiog yra fun. Aš realiai labai seniai pradėjau videos kurt, bet nieko nekėliau. Tiesiog ant kompų yra dabar, gal nežinau, kažkada įkelčiau, bet ten nėra labai kokybiškai, kadangi man buvo gal 14-15 metų, kada pradėjau editinti tokius paprastus videos. O šiaip lietuviškai pradėjau neseniai, tai, pavyzdžiui, kai su draugais filmuoju, yra žiauriai fun, o kai aš viens pats, tai realiai neįdomiai. Nu, šitas Q&A yra kažkas different, tai užtat įdomu, bet jo, filmint su draugais yra fun ir yra šiaip daug plusų, jeigu YouTube'inė šiaip pats toks nebebūni šiai prie žmonių, gauni tokią confidence, nebijai, ką kiti galvoja. Manau, jeigu man svarbu būtų, ką kiti galvoja, aš nekelčiu tą dykumos pienas video. Jūs galite pažiūrėti, bus link in description. Paskutinis klausimas, kodėl Dominikas, o ne Dominikas? Su įtrimpuoja, nes aš gimiau Anglijoje, tai Anglijoje mano vardas yra Dominik, su įtrimpuoja, tai tiesiog paliko. Nu, tėvai paliko su įtrimpuoja, kodėl, why not, kažkas different. Bet man realiai nesvarbu, kai ištirėt mano vardą Dominikas, Dominikas, Domas, Kondonas. Nu, jeigu patiko video, paspauskit like, nes žiauriai padeda for the channel, dar pasubscribing, jeigu esu the new person. Tai jo, jeigu, jo, aš net ir ką daugiau sakyti. Čiau.